papasakoju naują babajų schemą. Merginos, būkit budris ir gaudykit, ką šneku. Žodžiu, veiksmas vyksta naktiniam klube. Vaikinas, žodžiu babajus, pažindinasi su mergina ir nutarė ją pavaišinti kokteiliu. Jis prieina prie baro ir paprašo barmeno, kuris dirba ranką rankon su to babaju, kad pagamintų kokteilį. Tas barmenas į tą kokteilį įpila narkotikų. Tada, kai mergina išgeria tą kokteilį ir babajus pamato, kad jinai tokia apsvaigusi ir linguojanti, jis ją išveda iš naktinio klubo. Žodžiu, prie kurio laukia kitas babajų taksi automobilis. Jie įsėda į tą automobilį ir nuvažiuoja į butą, kuriame būna 5-6 babajai. Tada jie atšpilina tą merginą ir paskui po to sugrąžina ją vėl atgal į naktinį klubą. Žodžiu, 90% merginų nuo to narkotiko, jos beveik nieko neatsimena, kas įvyko su jomis. Tegul ši istorija būna jums kaip pagelbėjimas ir kad jūs galėtumėte apsisaugoti nuo panašių situacijų.